Gegužės 26 dieną Punsko lietuvių kultūros namuose vyko vaikų šokių šventė Aguonėlė. Ją organizavo Lenkijos lietuvių jaunimo sąjunga. Koks tavo vardas? Karolina. Kokį šokį šokį? Aguonėlė. Ar patinka tau šokti? Taip. Koks tavo vardas? Andželika. Iš kokios tu esi mokyklos ar darželio? Iš mokyklos. Kurioj klasėj mokiniesis? Pirmoj. Ar tau patinka šokti? Taip. Šiandien vyksta 19-oji Aguonėlių šventė. Tai šventė, kurią sukviečia mūsų mokyklų jaunimą, pačius jauniausius šokėjus ir galim pasimėgauti jų atliekamais šokiais. Dalyvių skaičius yra apie 140. Jų yra žymiai mažiau negu būdavo anksčiau. Dar prieš 5 metus, 8-7 metais, tiesiog tų dalyvių buvo apie 15. Šiemet jau yra tiesiog tik tais, galima skaiti, 5 grupės. Šio šventės tikslas suburti mūsų krašto jaunimą ir ten jau jūs ugdyti, kad turėtum progą bent kartą į metus pamatyti, kaip gyvuoja, kuo gyvena mūsų mokyklos, kuo jaunimas domisi, kaip gražiai atlieka lietuviškus šokius. Kokius šokius šokat? Aguonėlė. O kelintą kartą dalyvaunat šokių šventėje? Nežinau. Pirmą kartą ar jau antrą? Gal antrą. Antrą kartą dalyvaujat? Gal. Ar patinka šokti? Ne. Nepatinka. Dalyvavo 5 grupės, yra 2 kolektyvai iš Punsko lietuvių kultūros namų, yra kolektyvai iš Vidugirio mokyklos, Krasnavo mokyklos ir Punsko savivaldybės darželio kolektyvas. Tavo vardukas? Remantas. Grupės, iš kokios tu grupės? Iš darželio. Darželio grupė. Patinka šokti? Taip. Jaunimo sąjunga – tai visas mūsų krašto jaunimas. Ir vat būtent tokių švenčių metu ugdomi yra mūsų jaunieji lyderiai, jaunieji saviveiklininkai, kadangi jeigu nuo darželio mes pradedam šokti, labai didelė tikimybė, kad tą tradiciją ilgiau užlaikysim ir tokiu būdu galėsim puoselėti lietuvybę mūsų krašte. Dalyvių skaičius sumažėjęs yra, aišku, dėl aiškios priežasties, dėl to, kad yra uždaromos 2 mokyklos. Ir tiesiog, kai susirašinėjom su mokyklų atstovais, tai jiems tiesiog nėra nuotaikos jau atvažiuoti čia. Tai nėra kažkoks, kad jau ten nėra kam šokti ar kažkas to.
Thank you.